Labas vakaras, brangus krepšinio gerbėjai, jūsų dėmesio į tiesioginę transliaciją, kurią pristato Karolis Giedraitis. Dar vienas perdavimas po krepšių, šį kartą Jaylenas Washingtonas, kuris gali pataikyti ir iš tolimesnių distancijų. Runkauskas, štai toks, jo metimas, 3 taškai. Taiklių, 3 taškių ir gargždai, to padaryti nepavyksta, Braunas ima toli atšokus į kamuolį ir pelno dar 2 taškus pailiui. Brauno, koks fantastiškas perdavimas. Štai čia susikūrė savo fantastišką progą metimui. Ir jie, aišku, gali jaustis šiek tiek saugiau. Semas Thompsonas, wow, susikūrė savo pakilimo taką. 2 iš 2. Niukirkas su Šarūnu Beniušiu, šis užbaigė ataką beveik. Giedraitis. Jo, dar vienas reidas ir Artūras Šukys rodo, jog taškai skaitomi. Paėmė ketvirtijam. Čia Aizė, Osbornas pažeidžia taisyklės. 3 varžovus. Suklydo gargždai, bet greit klysta ir labas gas. Ačiū greitai pavyksta apsiginti. Osbornas lengvai įveikia Vilių Kazakauską, net visą kičių. Rūkis taip pat prameta, Thompsonas atkovotas kamuolys puolime, visiškai laisvas Niukirkas ir dabar jau vienu labas gas komandai, bet iki 2 ženklio pranašumo greitį nepavyko, Domarkas atsako. Jaylenas Washingtonas iš toli, wow. Domarkas. Dar viena Bergaudo užtvara, dar kartą po jos atakuoja Domarkas, 3 iš 8. Washingtonas individualiais veiksmais išsprendžia šią ataką, tai plus. Atizadė prieš Juliu Kazakauską. O, Jošas Niukirkas. Turi surinkęs 11 taškų, Braunas iš toli per Urbano iškeltą ranką, 3 taškai. O, labas gas ekipui laiko lieka vis mažiau, Aizėja Osbornas drąsiai eina į kontaktą ir Niukirkas ir vėl. Greitas labas gas išpolis, Dominikas Domarkas taikliai iš toli. Prienų labas gas ekipai gargždams, žudbūt reikia apsiginti, Giedrius Bergaudas. Jo, bet tai yra viskas, kyla iš savųjų vietų. Prienų labas gas gerbėjai, 90-77.